Stop! Dabar pamatysite, iš ko yra pagamintos mūsų mėgstamos dešros ir dešrelės. Tačiau viską pradėkime nuo pradžių. Žaliavos tai yra mėsa sumalamos didelėje mėsmalėje. Virtos dešrelės gaminamos labai paprastai. Mėsa sumalama, sumaišoma su prieskoniais, susmulkinamas faršas ir kemšamos dešrelės. Taigi, kaip girdėjote, gautas faršas sudedamas į specialius maišytuvus, pridedama druskos, kitų prieskonių, jai reikia ir tam tikrų maisto priedų, padedančių formuoti skoninės savybės, gaminio spalvą, tvirtumą ar ilgesnį galiojimą. Mėsa dar išsukama specialiame smulkintuve iki vienalytės masės. Galime kimšti dešreles. Būna natūralūs valgomi arba dirbtiniai apvalkalai, kuriuos prieš valgant dešrelę reikia nulupti. Sukimštos dešrelių girliandos sukabinamos ant rėmų. Sukimštos dešrelės keliauja į virimo kamerą, kur bus verdamos apie 2 valandas. Po virimo dešrelės bus atšaldomos po šalto vandens dušu. Skubiai atšaldytos dešrelės vežamos pakuoti. Supakuotos yra paruoštos pardavimui. Naudojantis naujausiamis technologijomis ir mūsų įmonėje įdiegta kompiuterinė programa, mes galime atsekti netgi šios konkrečios dešrelės patekimo į pasaulį žingsnį. Tai yra, mes galime sužinoti, iš kokios žaliavos ji buvo pagaminta, kada ta žaliava atvažiavo pas mus į įmonę, kada buvo paruoštas faršas, kada buvo jinai sukimšta, supakuota ir netgi kada jinai išvažiavo į prekybos centrą. Prisipažinkite, juk esate girdėję tokį pareiškimą, esą virtose dešrose ir dešrelėse mėsos nėra. Kas verčia žmonės taip kalbėti? Gal tiesiog nežinojimas? Pasidomėkime. Yra aukščiausios rūšies 1 ar 2 rūšies produktai. Tikriausiai jie skiriasi ne tik kaina, bet ir sudėtimi. Aukščiausios rūšies gaminių gamyboje apskritai negali būti naudojama jokių mėsos pakaitalų. Deja, kai kurie gamintojai pagudrauja ir ant pakuočių parašo, jog gaminyje nenaudota jokių mėsos pakaitalų. Tai privilioja ir tuo pačiu suklaidina pirkėją, kadangi tai yra tas pats aukščiausios rūšies gaminys, kuriame net negalėtų būti jokių mėsos pakaitalų. 1 ir 2 rūšies gaminiuose dalį grynos mėsos galima pakeisti soją arba mechaniškai atskirtą paukštieną, krakmolų. Gal dėl to ir kalbama, kad tenai mėsos nėra daug. Tačiau šios taisyklės jokiais būdais negalime taikyti visiems gaminiams. Reikia mokėti pasirinkti, o juk viskas parašyta sudėtyje. Tad norėdami valgyti gaminį be mėsos pakaitalų, rinkitės aukščiausią rūšį.